Sveiki, šiandieną mes esame svečiuose pas Igną, fotomenininką ir studijos sinagogą įkūrėją. Tai kaip atradote šią vietą? Porą metų neturėjau tokios savo darbo vietos ir tada visiškai kaip ir viskas dažniausiai gyvenime labai atsitiktinai jinai atėjo. Mes susipažinom su tokiu tapytoju prancūzu, kuris kaip tik tapė Kauno sinagogas medinės. Kažkaip vinelio, užvakarojom ir taip kažkaip pareičiais išsivinėjo kalba, kad man reikia studijos. Ir jis sako, o, žinau vietą. Ar kaip tik jisai buvo čia buvęs, matyta prodėjom, ir aš berot sekančią dieną iš karto susiskambinu, iš karto atvažiavau ir ten per savaitę gal sutartį pasirašiau. Nu, kad ten taip jau kur ėmiau iš karto. O Ignai, kokie renginiai čia vyksta? Šiaip nuo privačių vakarėlių iki parodų pristatymų. Dabar kažkaip įsisuko labai muzikantai, koncertų daug būna, albumų pristatymų, šokiai, piešimo pamokos. Mes ją transformuojam kaip tik tais reikia, kaip tik tais norisi. Galima ją paversti į pasakų namelį tokį. O šiaip labiausiai vieta mėgiama kauniečių ar iš kitų miestų svečių sulaukėt? Vilnius labai mėgsta ir kiekvieną kartą atvažiavę sako, o kodėl jinai ne Vilniui, o tai būtų gerai, kad Vilniui būtų, bet vis tiek atvažiuoja. Pats fotografuojat, keliaujat, gal papasakosi truputį daugiau apie šitą savo pomėgį? Be fotoaparato jau savęs aš sunkiai įsivaizduoju. Nebent į šeimos kelionės, kokias kai važiuojam, tai tyčia būna palieku fotoaparatus, kad nebūtų mintis, nes tiesiog kadrais viską matai praktiškai. Nu, tu, kur beeitum, visą laiką modeliuoji, visą laiką žiūri šviesą, visą laiką žiūri. Žmonės pagalbos visai man irgi suteikia. Sako, žinau, neblogą objekčiuką tau patiks, susikrauna daiktus vakare ir leki naktį fotografuoti. O kaip tos spalvos atsiranda nuotraukose? Kažkaip buvo viena bažnyčia, kurią labai norėjau nufotografuoti, iš vidaus neogotikinė bažnyčia, tokia apgriuvusiniai su tokiais varvekliais, tokia labai įdomi buvo ir aš niekaip neradau ją iš šviesos. Nuvažiuoju į turgelį kažkokį tam pačiam Detroite, nusipirkau tokias lemputės spalvotas, blikstę rankinę tokią mažytę, nu, žodžiu, susikonstravau tokią nesąmonę ir išsišviečiau ir buvo tas pirmas kadras ir tada kažkaip viskas pradėjo vystytis labai stipriai ir dabar jau galiu pasakyti, kad žinau, ką darau su tom spalvom, jau žinau, kas gausis jau. Ir kai tu atini naktį visiškai tamsoj, tu gali išsišviesti tik tai, ką nori. O tamsoj palikti visą tai, ko tau nereikia, kad netrikdytų tos pasakos, to įsivaizduojimo kažkokio pasaulėlio. O kaip vertina lietuviai tas spalvas nuotraukose? Pirmas didelis pristatymas buvo praeitais metais Kauno dramos teatre didžiulė paroda. Vėlgi, kas seka mane, kas žino, jiems galbūt įspūdžio tokio nepadarė, nes jau jie procese yra, o kas matė pirmą kartą, nu, negaliu sakyti, kad visiems patiko ar ką, nes tos spalvos jos yra vis tiek labai impozantiškos, jos tokios aktyvios labai, ar ne, ir pasikabinti tokį darbą namie jau reikia turėti ir tam tikrus namus turbūt, ir tam tikrą norą to aktyvumo, to tokio ryškumo. O kas dabar planuose, Ignai? Dabar laukiu atsakymo, važiuosim į Sheffieldą. Sheffieldą buvo pirmos plieno, man atrodo, milžiniškos gamyklos darytas. Ir turiu ten insiderį tokiu žodžiu, tai laukiu, kad ten suderintų patekimą į tuos objektus ir manau, kad bus įdomi kelionė. Tai po Pietų Afrikos dabar ką tik mes grįžę visą šeimą irgi ten mes labai įdomų projektą turėjom. Kai darėm knygą apie maistą. Wow. Iš tikrųjų, bet mes ten buvom virš 2 mėnesių su visa šeima, tai susipažinom su tokia virėja, kuri buvus privati Polo McCartnio virėja, Rolling Stone'u, su mobiu lakščius aplink pasaulį. Nu, tokia
tikrai menininkai irgi. Bet va, su tais menininkais, kaip ir pačiam su savim, taip ir su kitais kartais gaunasi tokie... Tai tiesiog nėra, pavyzdžiui, kvėpimo. Na, vienam iš dviejų, o reikia dviems dirbti. Mūzos, pavyzdžiui. Nelaksto, tos mūzos nėra ir viskas. Ir sėdim visi, žinai. Ir laukiam mūsų. Ir laukiam, tai va, tai tos knygos nepabaigiam, žodžiu, dabar ta vyrėja atkeliaus pas mus į Lietuvą, bandysim pabaiginėt. Negalima skubinti dalykų, čia viena pirmų mano nuostata, kad viską reikia išlaukti ir išbrandinti kaip vaisius, ar ne, jeigu ten braškės kokias po spaudimų prinokina, žinai, jos netokios, jos yra. Tas pats, man atrodo, su viskuo ir ypač su menu. Tai ačiū Ignui už pokalbį ir nuo gražaus miesto laidos linkim, kad tų mūzų būtų kuo daugiau ir skraidytų jos visada. Kad skraidytų. Ačiū. Ačiū.